Kai skrenda paukščiai į šiltus kraštus, širdis savaime tarsi klykia. Jų skrydis primina gimtus namus, kur grįžtame į juos dažnai paklydę. Tada išeiname pakeldami sparnus, išdidus tarsi tuščios rugių varpos, ir grįžtame aplankę svetimus kraštus, supratę, kad gražiausios gimtos lankos. Sveiki atvykę visi į Meškasalio ir aplinkinių kaimų gegužinę, tėvų dieną, šienapjūtės ir vasaros pradžios šventę. Šiandieną jūs linksmins ir puikia nuotaika jums dovanos kapelos Punelės muzikantai Algimantas ir Dainius Juozapavičiai. Visur šmirinės ir jums ramybės neduos, visuomet neblėstantys ir jauni, tai pora Vinsulis ir Agota. Tačiau prieš visas linksmybės trumpai pasimelskime paskutinę šių metų gegužinę. Taip, kaip mūsų darydavo senoliai ir tėvai. Mums padės Kaišiadorių vyskupijos Alovės parapijos klebonas Stanislovas Stankevičius. Kaip įprasta, šiuose kraštuose pasimelskime Marijos užtarimo pas dangišką į tėvą. Šiandien gegužinių paskutinės kaip ir pamaldos, tad sugiedokime švenčiausios mergelės Marijos litaniją. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Kristau išgirs mus, Kristau išklausyk mus, Kristau išklausyk mus. Dieve dangaus, Dieve pasigailėk mūsų, Sūnau pasaulio atpirkėjau, Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji dvasė, Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji trejybė vienas, Dieve, pasigailėk mūsų. Dovydų bokšte melski už mus. Balčiausias bokšte, melski už mus. Aukso namai, melski už mus. Sandaros skrynia, melski už mus. Sveika mergelė, nesuteptoji. Kančioj mus godi, lygoj globoji, o kvepiančioji dangaus lelija, duok sveiką orą, sveiką Mariją, tu žemėj Dievą. Gimdėj, penėjai, dangaus valdova, mūsų atpirkėja, tegul mūsų žaliai, palaima lyja, gink mūsų nuo bado, sveika Marija. Kaip norėtų sugrįžti į praeitį, į mažytį vaikystės pasaulį, vėl senaisiais takeliais praeiti, kur gyventa ramiai, be apgaulės. Senas klevas prie pirkios parymės, ilga pasaka ošė ir ošė, klausės ažulas vėjui nurimus, vainiku savo liemenį puošė. O takai, jūs takeliai gimtieji, išlydėjai platų į kelią, mano mintys prie jūsų atskrėja,
prie nugirgždintų kaimo vartelių. Labą dieną dar visiems susirinkusiems ir noriu pristatyti šiandieną, kas dalyvauja iš garbingų svečių pas mus. Tai Lietuvos Respublikos Seimo narys Raimundas Markauskas. Alytaus rajono savivaldybės administracijos direktorius Aurimas Truncė. Raitininkų seniūnas Arūnas Laukaitis. Nemunaičio seniūnas Rimantas Avižienis. Meškasalio seniūnaitis Stanislovas Vitkauskas. Taip pat kiti garbingi svečiai. Rengiant šią šventę, pirmiausiai mūsų buvo idėja sukurti kaimo malonę atmosferą. Ne vien šio kaimo, kadangi mūsų kaimas tikrai mažiukas jau tapo. Nors daug kaminų, bet mažiukas dvasia, skaičiumi. Todėl kvietėm ir aplinkinių kaimų, ir aplinkinių, netgi šios pusės rajono faktiškai taip gavosi. Dėl labai džiugu, kad Meškasalis bus trečias arba ketvirtas šiame rajone, po Daugų, Simno ir Retkarčiais Butrimonių. Tikrai, jeigu pavyks ši šventė, ilgai šoksit, dainuosit, muzikantai žada lygiai ketvirtos čia būti, jeigu nenuslops jų balsai ir elektra galbūt, tad rengsime gal šią šventės kasmet, taps tradicinė Meškasalio vakaronė. Jeigu žinė, tėvo diena, šienapjūtės ir vasaros pradžia. Jau vakar nušinavom viską, gražu pas mus, bet kas labai norės drąsuolį ar vinsulį su agota pasismagyti su neaštrita dalge, galės kitkų. Rengiant šią šventę, malonu buvo ją rengt, kadangi, bet į kur aš kreipiausi, ar į Seimo narį Markauską, ar į Aurimą Truncę, taip sakau, kadangi jie yra mano draugai, yra mūsų visų draugai, vien dėl to, kad gali paskambinti ir be jokių žuolankų sakyti, vyrai, reikia pinigų. Pinigų muzikantams sumokėti, likusiems dalykams mes susimėsim. Šie vyrai finansiškai iš savo piniginių paremė muzikantus. Lojamai! Ir žinokit, tualetus. Lojamai! Šiem dalykam. Dar kam beskambinau, ar Venciūnų bendruomenės pirmininkiai Dalės Virinavičiniai, kitom bendruomenėm, kur ko menkniekio reikėjo, jie sakydavo, taigi aš turiu, taigi yra ten. Jie nesakydavo, aš klausiu, ar tu man duosi, tai kas sako, jau yra, tik pasiimk. Tad tikrai visiems labai dėkui, Juozui Gilevičiui, Valdui Baranauskui, Antanui Gilevičiui. Savo šeiminai labai dėkui visiems, kurie šinavo, čia tvarkė, darė visai mūsų aplinkai, gaspadiniai iš tų namų, mano mamai. Alytaus naujienams dėkui visiems, kurie geranoriškai, kiek tik įmanoma, padėjo rengti šventę. Tad visi švęskime, baliavokime. Jeigu mokame kaime susikivirčyti, dirbt, reikia, žinokit, mokėti ir švęst. Ir viską pamiršti. Taigi, būkit visi laimingi ir linksmi per naktį. Labą dieną. Pirmiausia, tai džiaugiuosi, kad esu jūsų šventėj ir tikrai nustebęs. Nustebęs, maloniai nustebęs ir džiaugiuosi, kad tikra šventė. Tikrai mes laikomės ir atsimenam savo tradicijas. Ir čia Danielius sakė, kad gal dvasia silpna. Ne, kiek matau jūsų čia ir... Tai tikrai dvasia yra stipri ir jeigu mes laikysimės tradicijų, tai tikrai ir šitas kraštas ir visa Lietuva bus labai stipri. Ir kartu noriu pasidžiaugti su jumi jūsų nuoširdumu, jūsų gerumu. Tikrai stalas puikus, veidai šypsosi ir tikrai linkiu, kad šita šventė jūsų bendruomenė. Suprantu, kad čia žmonės susirinko, kurių šaknys yra iš šitos vietos. Prisiminsit ją ir kitais metais vėl susirinksit ir tikrai mes su Danielio pakvietimu, su Aurimu visada nuoširdžiai prisijungsimės ir džiaugsimės, kad randamės tarp jūsų. Gražios ir geros šventės ir tikrai šitai žemėje linkiu, kad būtų šiemet geras oras, geras derlius, sėkmės jums visiems.
Seimo narys sakė labą dieną, bet žiūrėjau į laikrodį, jau galima sakyti ir labas vakaras. Labas vakaras, mylėjai, malonu jūs matyti čia, Meškasaly. Ir prieš pradėdamas tikriausia, neužpyksit, aišku, pirmiausia, norėčiau padėkoti gerbiamam Danieliui už pasiaukojimą, už ryštą, suorganizuoti tą šventę. Aišku, kartu dėkoju ir jums, nes be jūsų nebūtų šitos šventės, kad jūs iš tikrųjų taip aktyviai ir gausiai susirinkot į šią, manau, kad ateityje tampančią tradicinę šventę Meškasalio. Malonu, kad apjungėt aplinkinius kaimus, matau žmonės ir iš Ilgų, ir iš kitur. Daug veidų, malonu matyti, daug pažįstamų veidų, kadangi esu gimęs Ilgose, aišku, įsikrausčiau pakankamai vaikas, bet Alovėje taip pat netoli, čia ir užaugau, ir šiuo metu kuriuosi Alovėj. Esu, manau, kad šito krašto, šitos pusės Nemuno žmogus. Ir ką norėčiau aš jums palinkėti, matosi, kad tiek daug žmonių susirinko, reiškia, šie gyvena patys geriausi žmonės, patys nuoširdžiausi, patys mieliausi, kurie yra bendruomeniški. Kai sako, kiti sako, tikras lietuvis džiaugiasi, jeigu kaimyno tvartas dega. Tai manau, kad būtent šitam krašte, jeigu atsitinka nelaimė, tai kaimynas kaimynui padeda, o nesidžiaugia, kad įvyko nelaimė. Tai linkėčiau visiems supratimo, pagarbos, santarvės. Ir ką palinkėt? Kai Danielius sakė, linksmintis, kad būtų gera šventė ir sulaukti pirmųjų gaidžių. Ačiū jums, geros šventės. Mėly meškasaliečiai, labai džiaugiuosi, kad Meškasalis priklauso raitininkų seniūnijai, ne pavyzdžiui, kokiai Butrimonių. Nes kaip graikai turi salų, taip jūs raitininkų seniūnijos salą esat. Jūs čia verdat savo sultyse, šiek tiek pasipykstat, bet vis tiek įsitenkat visi prie vieno stalo. Tai vadinasi, čia viskas gerai. Aš manau, kad jūs turit ir gražią gyvenvietę, ir asfaltuotus kelius, ir gražias kaimo kapines, ir ūkininkus, kurie neleidžia apaugti piktžolėm Meškasalio laukų. Net ir indieną savo turit. Aš labai noriu pasidžiaugti Danielium, kad jis sugeba jau antrą kartą, per kiek aš dirbu, suorganizuoti tokią puikią šventę. Dabar susirinko dar daugiau žmonių. Pasidžiaugti jo šeima. Šitas žmogus gyvena, kaip visi žinom, kitam miestelį, gražiam, Dauguose. Tačiau vis tiek yra nostalgiškas ir sentimentalus šitam kraštui, savo kaimynams. Manau, tai toks žmogus, kuris niekada neieškos laimės svetur. Mes lietuviai pratę visą laiką verkti, kad Lietuvoje bloga gyventi. Danielius savo pavyzdžiui įrodo, kad čia galima gyventi ir kurti savo verslą sėkmingai, galima sakyti, lygioje vietoje. Manau, yra labai simboliška, kad šiandien prie vieno stalo sėdi ir klebonas, ir kelių parapijų tikintieji, ir verslininkai, ir ūkininkai stambūs, ir gal žmonės, kurie sunkiai galą su galu suduria, ir pagyvenę žmonės, kuriem gal nesupys, gal ši šventė jau paskutinė didelė, ir vaikai, jaunimas, kuriem dar viskas prieš akis. Tai yra labai malonu, šilta. Gražu. Kad nepamirščiau, sakė. Linkėjimus gražiausių dar perduoda mokyklos direktorė Makniūnų. Ir aišku, ačiū visiems, kad susirinkot. Ypatingai ačiū svečiam, kurie pagerbė savo atvykimu ne tik šitą kaimą, bet pagerbė kartu ir seniūnį. Ačiū. Dar kartą sveiki visi, mėly kaimynai. Žinot, su pavydu šiandien aš stebiu, kiek čia daug žmonių susirinko. Tikrai dėkingas esu Danieliu už pakvietimą. Ir net tokios mintys man pradėjo krepždėti galvoje, kad ko gero reikia šnekėti šiandien su Seimo nariu, su direktorium, kad atkurtume Nemunaičio valsčių, kuris buvo iki 1934 metų ir susigražintų Meškasalį atgal. Aišku,
Vargu, ar taip įvyks, seniūnas tikrai raitininkų netiduos. Bet iš ties aš šiandien sužavėtas. Tiek daug žmonių susirinko, toks geras oras pasitaikė. Taip jūs visi gražiai atrodot. Iš ties linkiu visiems gero vakaro, gerai pailsėkite ir su puikiais įspūdžiais grįžkim laimingai namo. Ačiū. Norėčiau kągi, tik pasveikinti visus su gražia švente ir gero vakaro. Na, o dabar po tokių oficialių kalbų kviečiu visus atsipalaiduoti, pasilinksminti ir aišku, neįsigasti, kada šalia atsidurs Vinsulis arba Abota. Bet gero vakaro ir linksmos šventės. Man mieliausia sausiai, tai kai tas baliai prasideda. Tai dabar visi... Na... Kuo tu čia dar garodžiai, kaip ta sakė, kuo tu čia šneki dar? Nu kur šneku, gerai, kad Danielius Dano ar kokių desetkos svečių neprisiprašė. Babūt visi, kaip stoji šnekėts, tai būtų šaltieną pasilaidus, karka būtų jau musiau apvaryta, o valgyti būtų nebuvi kado. Aš visų čia sakau, kad jeigu žmogus didelis, tai jis trumpai ir šneka, ba jis, nu trumpai. O jeigu žmogus mažiukas, tai jis ilgai šneka, ba jis nori pasirodyti didesnis. O jūs gal nepažįstat kas čia, ne? Čiagi mano Agota iš Amerikės parvarė, žinokit, ant šaibų prasisuko. Ir ne, cik ant šaibų, tuku, neprisimeni, kad iš meškasalių, prieš 6 metus, tu mane per pirties langų išgrūdai. Tu pati norėjai tų pirtį, pati lindai, bet žinokit, aš būtau va prieš gerus kokių 50 metų būtau buvis meškasalio žentas, jeigu Mariuka būtų mani neprasprūdus. Tai va, brangi Marytė, iš mūsų meilės liko tik tais gėlalė. Nešk savo Marytei gėlalį, mani per pirties languolį vis tiek pasikai šiandien. Tai mėly svečiai, kai sakiau visiems, labai gerai. Tai prašome mes vaišinkitės, visi nežiūrėkit jūs tepan mūsų labai. Aš žinokit, dėl į krepšį atsivežiau, pinigus visus dar ties padalinau, ant kelionės išlaidau. Čia matau patėtas 3 litrekas, tai piemniai man surinks kelionėje, gal Vincus padėjai. Baka pargrįžau po 6 metų, tai su tom pačiom kelnėm ir radau nabagų. Su tom pačiam keliam važino šitas laikas, kam reikalingas, gitai buferiniai zonai pagerys, va. Gerai, Agotai naujas verslas inkurts. Ji buvo tam nuvėjus seminaran, tai sakė, jei nori, Agota gali laikyti vištas. Daliko kokia apie 30 km syto, sako, apsitverk visų mešką saliono ar pusį, alovės, nu da ir ilgaus ažero gali insitvert. Ir pradėsi verslų, atsidarysi pležų, buperius gerus ir verslas aukštam lygį. Tai čia investicinius čekius prašom, kas norit prie Agotos verslo prisijungti. Basvečiams sakė, bus tokia pramoga. Nušienavo žolį, o dabar reikės berną su merga ir su rulioniuot. Padaryti naujos technologijos rulionų. Ale, nelieps mum pirmiem pamėgyti. Bet Danielius sakė, daugos nepirksiu oškų, tai kad man būtų rulionikų, tai reikės dabar tokia trakcija bus. Reikės dėt glebys žolės tarp pilvo ir rulioniuot. Salapaninių maišalių insukt paruošis Danielius, tai kaip su rulioniuosit ir in salapaninį Maksimos maišalį. Ir užrišat greitai. Tai jam, to sakė, maišalio 2 dienom turėtų užtekti. Sveikinam visus čia susirinkusius ir linkim tikrai linksmai praleisti šį vakarą, o gal net ir iki ryto sulauksim. Mūsų administracijos direktorius buvo išvažiavęs į Austriją pasimokyti vienos valcaus žingsnelių. Tai Agota mažu tavi ir pamokys, ba lipi, tai žinok, apdrapokas man ant kojų. O dar norėčiau pridurti, rytoj pirmutiniu raisu mūsų direktorius išvažuoja į Amsterdamą. Tai žinokit, už Lietuvą vyrai. Ženklų tėvai uždėk ženklų. Aš dar galvoju, kūčia pasiimt kelionį tam direktoriu.
aš sakytau, kad tu reikia kelio ženklą, kur raudonam fonė plyta ir čia užsidėt. Vaku, žinai, o drūkas gali atsimušti. Tai prašom, mielas direktoriau, mano Agota Valcaus vienaus išmokyti. Nu, muzikantai groja, Agota su direktorium pradeda ir visi šniūrum, šniūrum, šniūrum. Kas neina ratelio, to pilvas kaip telio. Prašome. Sukos poros ir valsas aidėjo, tik tai tu, vienas tu, pasirėmęs prie lango stovėjai, be poros, be linksmos, nepalietęs į vieno vokalo, o Ispanijos valsas skambėjo, skambėjo ir kvietimu šokti visus. Ispanijos valsas skambėjo, skambėjo ir kvietimu šokti visus. Visa salė uždainavo, visa salė nuo valso bangavo. Nepamiršiu šito valso, nepamiršiu aš jo karnavalo. Viso širdys ėmė plakti, kaip Ispanijos skaidrėjo naktį. Ši žavinga naktis nebegrįž niekados ir niekad nesikartos. Ši žavinga naktis nebegrįž niekados ir niekad nesikartos. Kada tu pavargai ir dainuoti jau daugiau negalėjai. Prie manęs priejai, ant peties tyliai ranką uždėjai. Valsą šok, aprašiai, tą Ispanijos valsą įstringą. Ir mes viesu ėmėme suktis plačiai, ir visi uždainavom smagiai. Ir mes viesu ėmėme suktis plačiai, ir visi uždainavom smagiai. Visa salė uždainavo, visa salė nuo valso bangavo. Nepamiršiu šito valso, nepamiršiu aš jo karnavalo. Viso širdys ėmė plakti, kaip Ispanijos kaitrėjo naktį. Ši žavinga naktis nebegrįž niekados ir niekad nesikartos. Ši žavinga naktis nebegrįž niekados ir niekad nesikartos. Šaunuoliai! We'll be right back.
švenčiam, kviečiam visus į žėlės tverkit. Nes jeigu tai prasukam, apsisukam. Ratukai seisit, tai nieko nebus. Apjungiam visus pasistengit iškviesti visą salą meško. Tai jau jum ana sofukė kloja. Show the world.
padovanojai man tada šokį Lietuje. Pirmą kartą šoką pamačiau tave, padovanojai man tada šokį Lietuje. Dovana, kurią tikrai nešiosiu savo širdyje, pati lietaus lašai man primins tada. Lietuje, aš pirmą kartą šokant pamačiau tave, padovanojai man tada šokį Lietuje. Dovana, kurią tikrai nešiosiu savo širdyje, balti lietaus lašai man primins tave. Būčiau arčiau ateisalė, kad per jų šitas puškas, kaip tik arčiau da vienutė vidurius pradeda raižyt. Nu jūs vienų ratų vyrai padainuokit smetoniškai, kaip raikiant, va. Pasiimkit armoniją. Su tokia, ne? Nu. Voneriu. A, nu tokia gera čia. Bet gal tavo visų vidurukais kažkas negerai, tau tik paleidžia ir paleidžia. O dabar imsim trumpai drūtai visi, kaip tam, praskalaukit savo striūnas, jėknas ir imsim nuo dušos. Aš eisiu į centrų, bent šitą dūdą, tai galiu labai persirėkti. Thank you.
gerai, ne? Nu. Na, mažens uždarbiavo. O galvedė, tai jau plaukus, tai būt jau kaip ir anūkas. O šiaip tai žinokit, sūnus, dar tos naujos technologijos, sako, parašiau skelbimą, kad vaikai gražiausias gyvenimo gėlės, turiu parduoti sėklos. Nu, tai žinokit, viena atsiriepė, tai va, kad pasėjom ir va. Nelabai balti, bet... Tai pas vienų vienas, pas kitų kitas, pas ratų trečias, žinau. Po kelias nebūna. Po kodorijos, po kito, prilieka vaiko, o mano pasė dar to vainiko. Džiaugės pelėga, vaikos išsirėjo, zotena merga, už vyro išėjus. Ar aš ne merga, ar ne vainikuota, ar mano garbelė, ar nesušukuota. Ar aš ne merga, ar ne gaspadinė, ar ant mano pilvo neauga taukinė. Mylėjau panas, nebijojau prieko, mano pamylėto senmergėm nelieka. Argi aš ne vyras, ar ne kavalierius, ar mano nestacijas balsinių kaunierus. Va, ačiū! Dar vieną. А вот она я уже мишке. Laik miškelinišku. Aš dar žiūrau jūs tiento, kad kai vaikeliai ant to tapčiano valiojosi, jūs stovit ir žiūrot, kaip žopliai. Būt mano buvus agota, tai mes tiek jums būtum parodyti. Į vienų ras mane išbaliau, žinokit, nuvažiavau su mopedu, o išbaliau, tai jinai vienu pažasčiu mane, o kitoj mopedu parsinešė. Tai į tuos du bernaičių, tai būs tik tais po vienu papu, po kitu papu, būt nei duko net gali. Štai kai su keturiais ir nuėjo, mačiau, kur išgėlė. Bet man nesrokas ir be agotos. Jau nesrokas ir be agotos. Tik va, turiu vieną labai bėdą didelą. O tik pamatau, svečimą mergas ir pradeda strėnas rakyti. Ai, kelnėse netilpsta. Va, ir pradeda rakyti. O tai kas tada reikia daryti, tai aš tada va paimu šitepą. Bet jie paimk harmonikų žio, užsimo. Ką, tai paimk harmonikų? Ir kad tam grūžinų galų inciją. Ну, девочка, чудо!
ir sakau, kad būnu be agotos, tai grainu ir brūžinu galų į sienas, va šitėlė. O dar jų žmonės indžiebė šviesą, tai valgykit visus likučius ir gerkit paskutinius lašus jau. Taip, tu dar daug jį. Kas daug, tai dar geriau matysit, jeigu greičiau pavalgo, arba kap išjungs elektrių, tai nematys, kuo valgyti. Tada jau rys ir su musiam, ir su vadais, su visokiais kvarabais. Jei yra kokia sena merga ir nori jauno ir nebandyto berno, tai parašykite man laiškelį. Naktimis vėjas siūbauja blaško, kausmo ašara ir talašai. Dirbsta mano žvakidėja vaška, o tu laiško vis mane rašai.
Kas pažįsta dainininką Radžį? Visi. Kad žinot, kodėl su juo niekas nenori žaisti šachmatais? O, teisingai, maladėk beilės išgerti. Kodėl? Visus arklius pavogė. Dzūktankiai toliau dainuoja. Kaip du dzūktankiai? Nesugalvojat? Balnokit, broliai, žirgus, balnokit. Ačiū, dzūktankiam, laukymė ką? Net prisim... Nes atskira. A jau viskas iškrito, jūs gerai, jau neatsimenat. Taip, vanagai, ar atsimenat ką nors? Vanagai irgi neatsimena, jau viskas krenta, vanagai. Ai, garbūniškis, dar. Tai aš turėjau žirgų kumelį, tai aš tu jo. Nu, kai meška, ar atsakys tuo pačiu? Namūrai, joja lietuviai, joja namūrai, joja lietuviai, joja, joja lietuvaičiai, neša, neša, vainikaitį, vainiką. Meškos komandai toliau, einu pas dzūktankius, dzūktankiai. Nu, dzūktankiai, sugalvojo ką nors? Tu ja, jeigu ten tiesiog karveriai. Su noragu. Aliau, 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 lygiuosius laukelius, atėjo mergelė, atnešė pusryčius. O kaip man? O, bračkai. Paplojam, dzūktankiam. Toliau, garbūniškis pasiruošęs? Nėra. Jo, tai ariau su kuo? Netinka, tinka. Mes pridarim, mes pridarim mikrofoną. Čia sinuom, ariau su ančiau su arkliais. O sodelį vaikščiojau, vaikščiojau. Mėro žirgo ieškojau, ieškojau.
šešėlė pasirėmus lankoj vidžių mano mergužėlė pasirėmus lankoj mergužėlė mano lelijėlė mano ar tu žesnio nebūsi aš nebūsiu tavo. Na kas čia? Na, kitoj pusėj sėdėjau solistė. Keitės ir miestai ir veidai, šaukiau tave, bet tu manęs neišgirdai. Metai greitai žiūrėjai mane, ten kur lingavo ryto vėjose višnė. O tėva šita pati. O zūktankiai, o trumpai drūtai, gerai, toliau. Nuo žirgelio, per kvietelį jo, jau nuo žirgelio Dainuoja miška pasiruošus. Stok ant akmenėlio, sėsti ant žirgelio, pasimoktų į ganyklą, ganyti žirgelio. Pasimoktų į ganyklą, ganyti žirgelio. Stok, konkurentai neuskaito, sako dainavo jau. Ai, čia. O kad gali, kitą dainuosim. Skelelis tolimas, skelelis artimas, skelelis skaičiuoja žvaigždėlės. Mano lintolimas, mano gyvenimas, mano žirgai, mane namo parveš. Žirgai, paplojame meškai. Yeah. Tai kad jau jūs iškrito, jau nepasidavėt. Viskas, trys rungėsi. Jau jūs praleido tris, viskas jau dabar, jau nepasivysit. Jau čia... Ką, dainuojat? Štai ir prijojau, uošvės dvarelį. Štai ir prijojau, uošvės dvarelį. Tai žinot, kaip buvo, dainavo uošvės, ar uošvio, o čia pakeitė vieną raidę ir jau galvoja bus gyvę. Nu, kitą, greitai gamyti. Greitai kitą kokią. Nu, jaunimas ten ką nors apie... Ką jaunimas apie? Nežinot, dzidistai, nu kaip... Nenikovošim. Nu ką, jau viskas, neatsakot. Taip, kas dar, Darbūniškiai žino dainą? Žino. Oi, užpustyti baltai, oi, tai nurodo sartai, lekia, oi, lekia, jas parčiai, vėjo žirgai balta karčiai. Pasiruošę. Tai gerai, šiandien. Išaušodienelė, išaušodienelė, laukais nuskambėjo, ar to jau daina. Išlauks, išlauks, rūdelė išlauks, pasena tėlė, dukrelė užlauks. Neuskaitom. Čia nėra žirgo, nieko, nei arklio. Apie išplauks rugeliai čia. O kur žirgelis, tai, žemelė? Kur rakėtų žirgelio žilutės? O žilutės reikės? O žilutės? O žilutės reikės? Ką ten jų perkūnas, ką dabar užlės? Suskaitom, aškaitom.
Užtalcinę. Aš tau sesę nesakiau, aš žodelio netariau, iš mokėlelį subarbau, jos mirnelis nedėlio, iš mokėlelį Paleidau žirgus į lankas, o pas nuėjau pas mergas. Pareiga vyno nėra, priims valėšių vasarą. Lygų nėra, priims valėšių vakarą. Viską gerai. Tai, man atrodo, kad garbūniškai geriausiai, kadangi pasiškiausiai. Iš antroje vietoje ir dūktankė trečioje vietoje. O, va, žiūrėkit, yra. Ir viskas čia. Ką viskas? Dar yra kūrą sudomino. Neš litrą, litrą. Tai kas už tai, kad būtų kaip jau? Algis. Gerai. Ir kas Algis? Ir tu Algis. Ir tu bus Algis. Na gerai, Algis, tai tave iš mūkim pasveikinti. Malonu. Užinam, vadas. Garbūniškio vadas. Dabar garbūniškio vadas atsisoja ir parodo, kad jie dėžiavo. Būkime pagarbinti. Su visais, su visais. Einam, va, vanagai, vanagai, ką vanagai renka? Ką vanagai iškrito jau? Iškreipi, net iškreipi. Visi reikia vado, ne? Vai, moteriška, o ten šimtas labai gerai. Moteriškė. Nu ką renka, nieko nerenka? Siūlyki. Ai, siūlau. Va, įdėkiam. Linksma. Vadovaukit vanagų komandai visus susikėskite ir kad lankytumėt. Palik pilną. Ką jis vadas, kad jis čia kelia? Iš karto. Ką renkat vadu? Reškos. Kaip vardukas? Kaip vardukas? Stanislovas. Pasiukas. Povilaitis, kad gyvas, dėvaš. Gyvas. Dėl panašus į Povilaitį, žiūrėkui. Va, nu, sukė viskas su plaukai. Tokie ryžiai viskiai. Gerai. Stasiukas vadas, blogis. Ano, visie susikabinėjo. Sveikik, sveikik, savo vadą. Ačiū labai, Stasiukas. Pabračiui. Pas dzūktankius. Ką vadu renkat savo? Galva. Dzūk. O? Mes moterį renkam. Moterį, davai, kurią? Kuri čia dainavo labai? Tikrai, va, solistė. Tai, mažutė, atsisuk iš tą pusę. Va. Pablogit. Kaip vardukas? Asta. Asta vadovaus dzūktankiam. Ką vadu renkat? Jūs galima. Na,
galėsit dainuoti, bet reikia va dabar vadą išrinkti vadovų. Norėtų vadu būti. Ar jūs sutinkat, kad būtų jis vadas? Rimtas. Taip paplokė. A, jis dainuoti nori žmogus. Nu, uždėdam viskas. Kai vardas, kai vardas? Ai, nesuprantu. Tai va. Mėly svečiai, reikia iš jūsų komandos išrinkti vieną meilės ministrą. O, žiūrėk. Išdaviką, o ne ministrą. Išdaviką? Pabėgo? Šercas? Čia kašėta? Kašėta, kašėta. Išdavikas, bet ne ministras. Kaši. Tavo konkurentas. Konkurentas, blė. O, tiksliai, dabar žiūriu. Kuris man matytas, nu, gedavičiu. Tai kad aš grainu, ką tu čia. Nu, renkam kašėta, viskas, užmaunam. Meilės ministras, matai dar. Ir merginykas svarbiausia, vat žaltys. Sveikinu. Ne tik dvainykas, aš pavlojau. Kas ilgiausiai miega? Nu, nieks nenori būti gaisrininko? Siūlykit gaisrininką. Gerbasius. Kas nori? Jonas, ne? Jisai buvim. Ale, žiūrėk, nuodėgė ranką, ne? Nuodėgė ranką. Sustok, Jonas. Prosti medalį. Sustok, nu. Gaisrininkas jūsų, gerai? Būsiu. Kitos kultūros. Ačiū. Tai tarnausiu. Ačiū. Dirbau 7 metus gaisriniai skyriuose. O dabar... Ir sudegė gaisrį skyriai. Dar meškas sudegė. Ne, pas mane nesudegė. Ne, meškas. Bet dabar meškas ar į... Garbūniškas. Garbūniškas. Va, žiūrėk, atrodo kūdas vyrukas, ale, kaip valgo. Ne, va, man atrodo, kad va šitą reikia. Ale, man atrodo, kad šitas vyrukas dar daugiau valgo. Va, čia yra medalis. Smaguriui. Nu, matosi ant stoto, uždeda medalį. Vyrukas net neatsistoja. Kas pas jūs mėliausia pora garbūniškių? Žiūrėk, kaip šypsosi, kaip nekalti, kaip jaunieji. Visar matėsi darbą, iš pradžių, ką? Nu, tai, amūtų turi cukirš galvų, kas ir vietom šitų. Ateikai šiandien. Nu, kiršim galvų, kas ir vietom. O, gėlėtas. O, lenda. Nu, tai visi dėkite tik ryto. Lazdinėlį tu žydėk lėčiau. Pažiūrėk vaikelį, kas jau per gražumas. Kas jau per mažumas. Kas jau per garsumas. Žydi, cukras, riešutėlis, rūda, riešutėlį, baltą brandolėlį. O, brandolėlį.
riešutė, riešutė, tu žinė klėčiau, šitokio rausvumo niekur nemačiau, niekur nemačiau. Šitokio rausvumo niekur nemačiau, lasdin, lasdinėlį, tu žinė klėčiau, pažiūrėk vaikelį, kas jau per gražumas, kas jau per mažumas. Kas jau per lankstumą. Aš tai esu meškas su leoparti, bet sėdėdama ir negaliu nusėdėti vietoj ir nepasakyti kelių žodžių. Tai yra nuostabi šventė. Tai turbūt dėkokime tai, kad yra tokia tradicija, tai sako, kad meškas jau antras kartas, tai po 6 metų ši šventė vėl atgyjo. Tai pas Danielių, pas Marytę, tai yra kas ir jų šeimos viską rėmė. Tai yra labai nuostabu. Ir džiaukimės, kad tokios šventės ir toliau gyvuotų, ir tos bendruomenės, jos burtųsi, jos vienytųsi. Nes tokių švenčių tai turbūt žmonėm reikia. Ir pažiūrėkit, niekas neįsiskirto 12 valandų, o meškasalis, tai turbūt jau čia 3
kartos, tai yra tėvai, anūkai ir vaikai, tai yra nuostabi šventė. Ir reikia tik pasidžiaugti ir toliau turi būti tokios šventės gyvuoti. Tad dėkokime mes tiem rengėjams, tiem organizatoriams, nes reikia daug turbūt jėgų įdėti. Tai ir tam pačiam Danieliui, ir jo šeimai, ir tiem anūkam, ir tiem vaikam, ir tai Marytei, kuri yra jau to pagyvenusio amžiaus, bet sugebėjo irgi tokią puotą suruošti. Tad dėkojam labai, turbūt aš savo vardu, ir turbūt man jūs pritarsite, kad dėkokim šiai nuostabiai šeimai. Meškas ir jo kaimu sudainuojam ilgiausių metų. Ilgiausių metų, ilgiausių, ilgiausių metų, ilgiausių. Meilės metų, meilės, meilės metų, meilės, meilės metų. Valiau, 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 šitą žemę man likimas dovanojo, pilką dangų, sniego sodus ir pilis. Jį klevais rudonais rudenį liepsnoja, jie atvers kiekvienam plačiai duris. Man jos grožio, kiek yra, tiek ir pakanka. Jos kalba mane užbūrė amžinai. Ir tegu ją visos negandos aplenkė. Mano žemė man vieninteliai namai. Vien tik yra prasmė tikroji. Nepakeis jos niekas niekada. Jei vienai tu viską paukoji,
į tavo pradžią ir tavo pabaigą. Valiau, valiau, valiau. Įpilgi jom šampano.